Greitoji pagalba, koks yra įvykio vietos adresas, kokiame mieste? Audronė Šostauskienė greitosios pagalbos dispečerinėje Kaune dirba daugiau nei 30 metų. Per dieną, sako, sulaukia iki 170 skambučių, kai kada būna ir daugiau. Visi žmogiški, tiesiog nuo paklausimo, jeigu nori patys kreiptis, kurie turėtų kreiptis kitą kartą, pakanka tik tai patarimo žodžio greitosios pagalbos dispečerio, o kiti visi žmogiškom sveikatos problemom susiję dalykai. Dispečeriai pagalbos prašymus perduoda arčiausiai esančioms laisvoms brigadoms, kurių darbą kuruoja net 49 juridiniai asmenys. Nuo kitų metų sausio 49 įstaigas planuojama sujungti į vieną. Mes norime užduoti užduoti naujai viešai įstaigai ir jos, nu, kaip sako, kaip organizacijai vienintelį tikslą. Jūs turite padengti šiomis paslaugomis visos Lietuvos teritoriją pilnai, kad neliktų tokių kaip 140 tūkstančių gyventojų, kurie pakabinti yra, ir kad tiesiog užduotis yra viena. Mieste 15 minučių, už miesto 25 minutės. Tikimasi, kad pertvarka padės suvienodinti ir darbuotojų krūvį, kuris skirtingose savivaldybėse skiriasi iki 10 kartų. Žadama padidinti brigadų ir budėjimo vietų skaičių. Pertvarkai numatyta daugiau nei 50 milijonų eurų. Daugiausiai investuos į naujus automobilius ir įrangą. Naujus automobilius planuojame. Šiandien Lietuvoje maždaug tiek ir yra jų naudojamų. Šiaip jų yra daugiau, bet ne visi yra naudojami. Taip pat planuojame virš milijono eurų į patalpų, infrastruktūros tam tikrą atnaujinamą. Planuojame virš milijono eurų į darbuotojų kompetencijas, kvalifikacijas investuoti. Greitosios darbuotojų profesinės sąjungos vadovė sutinka, kad permainos būtinos. Galbūt visai 100% tos problemos neišspręs vien tik tai, kad viena sistema, bet aišku, tai bus lengviau, lanksčiau valdyti. Tas pajėgas yra lengviau, kai brigados tiesiog nesiskirsto ir viskas yra vienas apmokėjimas, vienas toks bendras katilas, ar ne. Antras dalykas, ką mes manom, kad bet kokiu atveju bus vykdomi monitoringai, žiūrima, kurios vietos, nesakykime, nepasiekia, kur yra kažkokių trikdžių, ir šituo atveju bus jas lengviau taisyti, kada bus viena įstaiga. Tuo metu kai kurių greitosios pagalbos stočių vadovai norėtų daugiau aiškumo. Esą reformatoriai kalba apie viską ir kartu apie nieką, dėl to nerimauja ir darbuotojai. Kokios bus jų darbo sąlygos, ką jie veiks, kaip jie darys, nes dabar matom, kad kalbama lozungais, kalbama, kad reikia vykdyti, kad vyriausybė nusprendė, kad konstitucinio teismo sprendimas. Tas mums yra žinoma jau keli metai ir norim konkretumą. Šiuo metu greitosios pagalbos laiku nesulaukia 5% Lietuvos gyventojų. Reporterės Loreta Mačiulienė ir Gintarė Kavaliauskaitė.